Jis sako, kad arčiausia žvaigždė. Nu, ne, ne žemės. Pasakyk. Arčiausia. Aš nekuliu. Nesakyk, visi čia sakyti. Nu. Niekas nefilma, niekas nežiūri, niekam tas nesvarbu. Sakyk. Arčiausia žvaigždė nuo žemės yra. Pana, žinote? Saulė. Aš žinau, panas. Jei nežinai, sakyk, ne. Nežinai. Jūs, ponė, žinote? Kas? Saulė. Ne, neteisingas atsakymas. X-as. Tai yra Kentauro Proxima. Ir ką jūs norite tai pasakyti? Tai kad... Ar Nemnas gali plaukti... Nu, ne. Nemnas negali plaukti Titaniku. Ar Titanikas gali plaukti Nemnu? Ne. Dėl ko? Nes. Neužtenka ilgio. O koks Nemuno, nu, ilgis, nu, ten, kur čia dugnas? 2 kilometrai. Du kilometrai. O kiek Titanikui reikia? 3-4. Ha, ha.